Tęsame laidą Nauja diena. Jungtinėje karalystėje pirmasis žmogus vakarų pasaulyje paskiepytas nuo COVID-19, tai 90 metų amžiaus Margaret Keenan. Jai buvo suleistos dvi dozės COVID-19 vakcinos. Šiandien ryte 91 sukaks pacientai, na, gal net ne pacientai reikėtų sakyti, pirmai pasiskiepijusiai moteriai Jungtinėje karalystėje kitą savaitę ir tą 91 metų gimtadienį ji jau ketina pasitikti su šeima, kadangi labai ilgą laiką praleido dalinėje arba visiškoje izoliacijoje nuo savo artimųjų. Apie vakcinavimo pradžią kalbame su Sauliumi Čeplinsku, užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro vadovu. Sveiki gyvi. Sveiki. Ir Alvija Černiauskaitė, Jungtinės karalystės Lietuvių bendruomenės tarybos pirmininkė. Laba. Sveiki. Alvija, pradėkim nuo jūsų. Jungtinė karalystė aplenkė kitas vakarų šalis vakcinavimo srityje. Kaip jai pavyko tai padaryti ir kodėl? Tai COVID-19, kaip žinot, Jungtinė karalystė yra vienu už tų nukentėjusių šalių, kaip ir visam pasaulį. Ir aišku, labai visi jau nuo pačių pirmų dienų kalbėjo apie skiepus. Ir aišku, vyriausybei pavyko tą išsikovoti ir kaip dabar turbūt visi žinot, 40 milijonų vakcinų jau yra užsakyta, 800 tūkstančių pasiekė Jungtinę karalystę pirmąją siuntą, dar 4 milijonai žada būti pristatyti iki gruodžio pabaigos. Tai pirmiausia skiepijami visi rizikos grupės žmonės, tie patys pažeidžiamiausi. Pirma padaroma pirmoji vakcina ir po 21 dienos bus pakartotinis tas vadinamas būsta skiepas. Kiek tame yra rizikos Jungtinės karalystės akimis, kadangi dar ne visos aprobavimo procedūros yra įveiktos, bent jau jeigu žiūrėtume į praktiką Europos Sąjungos mastu? Tai dabar yra kalbama, kad ši vakcina 95% yra efektyvi. Aišku, žmonėms nerima kelia labai daug kur kalbama ta minus 70 laipsnių Celsijaus temperatūra, kurią reikalinga visai logistikai ir panašiai. Tai kai kurie žmonės būtent išgirdę tą temperatūrą gada skeptiškai pradėjo galvoti apie visą tai. Tačiau ypač rizikos amžiaus žmonės vis tiek pasiryžę ir labai laukia tų skiepų. Ir netgi šiandien buvo pranešimas, kad tikrai nesijaudinkit, jeigu negavote kvietimo dabar, jisai tikrai netrukus ateis ir tie rizikos grupės žmonės tikrai bus paskiepyti. Pone Čeplinskai, jūsų akimis, ar rizikuoja Jungtinė karalystė pradedama pirma ir Europos Sąjungos standartais praėjusi ne visas procedūras? Na, jie praėjo visas procedūras pas save, savo atitinkamoje agentūroje. Ir tikrai nemanau, kad kažko rizikuoja. Na, mums galbūt pasisekė tik tai tą prasme, kad kuo toliau, tuo daugiau bus aiškių duomenų, kaip sekasi vakcinacija, su kokiais sunkumais susiduria Jungtinė karalystė ir panašiai. Tai čia kaip ir teigiamas dalykas, bet na, neigiamas, kuo ilgiau užtruks skiepų įvedimas, na, tuo daugiau turėsim susirgusių žmonių. Kiek yra žinoma dabar, kadangi na, Jungtinės karalystės standartais, kaip jūs ir paminėjote, visos procedūros yra praeitos, kiek yra žinoma apie galimus šalutinius vakcinos poveikius? Na, šiai dienai žinoma gerai tai, kad tie šalutiniai arba nepageidaujami poveikiai nuo šitų vakcinų nieko nesiskiria nuo įprastų vakcinų. Tai yra gera žinia. Ir pagal trečios fazės klinikinių tyrimų duomenis, abi vakcinos nepageidaujami reiškiniai sudaro panašiai taip pat kaip ir prie kitų skiepų. Nuo 5 iki 10% galbūt žmonių gali patirti kažkokius tai nemalonius pojūčius. Apskritai nepageidaujami reiškiniai skirstomi į lengvus, sunkius ir rimtus. Ir tų sunkių ir rimtų pasitaiko labai retai. O tie lengvi reiškiniai yra tokie, kaip sakysim, na, gali būti pakilusi temperatūra, skausmas injekcijos vietoj, galvos skausmas, raumenų skausmas ar panašiai. Ir prie šitų vakcinų lygiai taip pat
Pas dalį žmonių, kuriems jį pasireiškia, jau minėjau, gali būti iki 10%, galbūt mažiau, jie trunka 1-2 dienas, retais atvejais 3 dienas ir paprastai praeina savaime. Visų pirma, savaime suprantama, skiepijami yra rizikos grupės pacientai. Jūsų akimis, kokia vakcinacijos strategija toliau po to būtų pati tikslingiausia? Tai seniai yra jau pasiūlyta ir Pasaulio sveikatos organizacijos lygų kontrolės centro, Europos komisijos rekomendacija, kad logiška pradėti nuo tų, kam rizika yra didžiausia. Tai yra rizikos grupės žmonės, pirmiausiai žiūrint pagal amžiaus cenzą ir turimas gretutinės ligas. Toliau medikai, slaugytojai, socialinių paslaugų teikėjai ir panašiai. Ir toliau mažinama tas amžiaus kategorija ir galiausiai bus skiepijami paskutiniai jaunesni negu 50 metų asmenys neturintis gretutinių ligų. Alvija, ar Jungtinė karalystė jau turi planus, kada plačioje visuomenė pasieks vakciną? Šiek tiek tuos planus yra paviešinę, tai kai kurie jau žino, kad bus paskiepinti 8-ajame cikle ar 9-ajame cikle, tai tie, kuriems virš 50, tai tikrai planuoja būti paskiepinti 2021-aisiais ir papulti į tą vadinamą 7-8 ciklą. Tai kaip ir pasako gerbiamas gydytojas ir mokslininkas, tai senelių namų gyventojai, medikai ir visi kiti vadinami tiek viešojo sektoriaus žmonės, kurie turi labai daug kontaktų, jie yra pirmieji eilėse ir amžius nuo 80, tada nuo 70, nuo 60 ir nuo 50 metų. Kiek tai yra planinis procesas, kiek tai yra asmeninė iniciatyva grįstas procesas? Tai šiuo metu yra kviečiama skiepytis, tai yra išsiunčiamas laiškas ir pats panorėjęs to padaryti negali, galbūt vėliau 2021 metais, kai jau bus galima ir pačiam pasiprašyti. Dabar yra tiesiog planinis išsiuntinėjimas žmonėms kvietimas, tačiau buvo daug klausimų sprendžiama, jeigu, sakykime, iš senelių namų yra žmonių, kurie nenori skiepytis, tai jie ir nebus verčiami skiepytis. Taip pat pranešė, kad išdalinti pasiskiepijimo pasus tiem žmonėm, kurie bus paskiepinti, kol kas planų taip pat nėra. Tai, sakykime, tai nebus toks skiepų pasas, su kuriuo visur eisi ar keliausi ir sakysi, aš esu pasiskiepijęs. Šiuo metu plano tokio nėra, tačiau kai bus 21 metais, galbūt keisis kelionių įvairūs reguliacijos metodai ir gali būti, kad tokio reikės. Tik tai kas antras žmogus Lietuvoje, Alvija, nori skiepytis nuo COVID-19. Kokia situacija yra Jungtinėje karalystėje, kaip ten visuomenė priima vakciną? Kalbant su jaunesniais žmonėmis, labai panaši situacija, kas antras žmogus tikrai, nes dauguma galvoja, kad paskiepins pirmiausia pažeidžiamą grupę ir jau maždaug susidarys tas bandos efektas, nors iš tikrųjų reikia apie 70%. Tai vyresnieji žmonės, kurie buvo izoliuoti, kurie yra toj pažeidžiamoj rizikos grupiai, tikrai yra didesnis procentas norinčių skiepytis. Tačiau jaunesni, sakykime, 30-20 metų kol kas labai panašus procentas kaip ir Lietuvoje, apie pusę kalba taip, kad tikrai skiepinsimės, o pusė kalba, kad galbūt palauksime, pasižiūrėsime, kaip viskas vyks ir skiepinsimės po poros metų. Yra žiūrinčių į tai nuosaikiai ir tiesiog neskubančių skiepytis, bet yra ir žiūrinčių priešiškai į tai, kiek tokių žmonių Jungtinėje karalystėje. Ar jie girdimi? Kiek yra tokių žmonių, negaliu pasakyti, tačiau jų tikrai yra, kaip ir visam pasaulyje, yra atsiranda vienas kitas ir socialinėse medijose ir turbūt girdisi visose srityse. Tai tiesiog gana primityviais būdais, kartais ir prisidengdami įvairiais moksliniais dalykais, skleidžia ir netiesą, kartais ir dar pasigilina į tam tikrus mokslinius dalykus, tačiau ne visiškai aiškiai žmonėm paaiškina.
ir būna tokių visiškai, sakykime, sudėtingų situacijų, kaip žmonės patiki arba ne visą informaciją, arba dalinę, arba visiškų melų. Tai tokių tikrai yra, tačiau procentaliai, kiek yra, negaliu pasakyti, tai turbūt kaip ir kiekvienoje pasaulio šalyje vienas kitas pasitaiko, kuris kovoja prieš sistemą. Pone Čeplinskai, jeigu tų kovojančių prieš sistemą vienu ar kitų būdu pasaulyje bus nemažai, na tarkim, žiūrint į Lietuvos statistiką, atrodo, kad kas antras skeptiškai nusiteikęs skiepų atžvilgiu, ar tuomet pageidaujama rezultatą duos skiepimas? Čia ir yra, apskritai yra dvi iššūkių grupės. Viena truputį jau buvo paliesta, tai ta logistika, kad būtų skiepai, kad jie būtų prieinami ir čia nėra taip paprasta irgi, tai atkreipia dėmesį Europos komisija, kad reikia jau dabar gerai apgalvoti visą logistiką. Ir antra grupė iššūkių būtent yra tos nuostatos ir tai man kelia didelį nerimą, ypač turint didelę patirtį bendraujant su žmonėm apie skiepus, kad jeigu bus neigiamas nusiteikimas, jeigu žmonės nepriims skiepų, nesiskiepis, na ir kur yra ta masė žmonių, tie gydytojai ir taip toliau, kurie pajėgtų atsakyti tuos nuogastaujančių žmonių klausimus. Kas antras žmogus šiai dienai sako, kad jisai pagalvotų ar nenori skiepytis Lietuvoje. Taip. Bet dėja vienas iš dešimties maždaug yra nusiteikę, sakykim, taip priešiškai skiepų atžvilgių. Ir va šito žmonės įtikint turbūt vargiai ar pavyks artimiausių metų. Bet labai svarbu, kad ta abejojanti masė žmonių, kad jie gautų reikiamą informaciją. Priešingų atveju, visa šita idėja, šita skiepų kampanija ir siekis pažabot koronaviruso plitimą skiepijant visuomenę, nepasieks norimų rezultatų. Kokių priemonių imamasi Jungtinėje karalystėje, Alvija? Tai kiek įmanoma daugiau informuoti visuomenę tais patikimais kanalais, tai televizija ir įvairūs portalai, tie, kurie yra tiesiog ir priimtini visiems valstybiniai arba privataus sektoriaus, bet tie, kurie žmonės pasitiki ir transliuoti tiesą, tą, ką jie ir daro. Sakykime, šiandien pasiskiepinus pirmoji moteris, ta virš 90-ties Margaret Keenan, tikrai visi portalai, visi laikrašiai, televizija mirga ir jos emocijom ir kokia jinai laiminga ir kad galė šventę sutikti artimaisiais. Tai strategija yra ta, kad kiek įmanoma daugiau transliuoti tą pozityvą ir pasakoti žmonėms, kaip tai yra daroma, kokie, sakykime, šalutiniai poveikiai, kiek įmanoma daugiau tiesos ir informacijos. Pone Čeplinskai, pabaigai, kuriam laikui iš to, kas dabar yra žinoma, vakcina suteikia apsaugą nuo COVID-19? Na, iš to, kas dabar žinoma, panašu, kad gali būti taip, kad kasmet gali tekti revakcinuotis, gautą būstinę, kaip sakant, sustiprinančią dozę. Šiai dienai aišku viena, kad vis tik tai imunitetas ar persirgus, ar pasiskiepijus susidaro. Toliau imunitetas praėjus tam tikram laikui silpsta, mažiausiai jisai išlieka, pradžioj buvo kalbuojama apie 4 mėnesius, dabar galbūt kalbama 6 mėnesius ir panašiai. Panašu, kad jisai vis tik tai formuojasi ir išlieka nevienodai, priklausomai nuo individo, nuo to, kiek jisai to viruso gavo, koks susiformavo pas jį imuninis atsakas. Aišku viena, kad ląstelinis imunitetas išlieka ilgiau negu antikūniai. Na ir aišku tai, kad vis tik tai skiepų pagalba galima treniruoti mūsų imuninę sistemą, kad jeigu vėl susidurs su virusu, kad arba lyga nesivystytųsi, arba vystytųsi daug lengviau, taip kad laimėjimai šioje vietoje yra tikrai didžiuliai ir pasiekti per labai trumpą laiką. Kągi, ačiū labai abiem už pokalbį, laidoje Nauja diena, šiandien jau tiek, 13 valandą rytoj, pasimatysime ir vėl. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.